Sveiki, mėly žiūrovai ir klausytojai. Su jumis, kaip ir kiekvieną penktadienį, laida Kas naujo fronte. Šiandien 15 min studijoje dirbu aš, žurnalistas Margiris Meilutis. Pastarąją savaitę sprogimai nugriaudėjo Nord Stream dujų vamzdynę ir daugelis vakarų žvalgybų bei analitikų vadina tai sabotažu. Rusija taip pat pabaigė savo parodomosius referendumus ir šiandien tikimasi, kad Vladimiras Putinas paskelbs, jog į Rusijos sudėtį aneksuoja Zaporižės ir Chersono apskritis. Tuo metu ant žemės ukrainiečiams vakar dienos pranešimais ir šiandien ryto duomenimis ukrainiečiams pavyko apsupti Limaną ir galbūt sukurti pirmąjį katilą, kuriame yra įvairiais duomenimis nuo 1000 iki 2000 ar gal net 3000 rusų karių. Šiandien su mumis studijoje yra Lietuvos kariuomenės atsargos pulkininkas Gintaras Ažubalis, su kuriuo ir aptarsime tai, kas šiuo metu vyksta ant žemės ir kas šiuo metu vyksta Rusijoje ir Ukrainoje. Sveiki, Gintarai. Sveiki. Tai pas mus žemėlapis dar kol kas neatspindi, nes tie duomenys apie Limano apsupimą pasirodė vakar vakare. Iš esmės buvo patvirtinti naktį ir šiandien ryte jau daugiau abejonių kaip ir nebekyla. Tačiau galima būtų teikti, kad ukrainiečiams pavyko iš esmės atkirsti šį gabalėlį žemės ir apsupti visiškai Limane esančią grupuotę. Kaip jūs manote, koks tolimesnis yra likimas šios vietovės? Na, iš tikrųjų, šiandien ryte jau galima buvo konstatuoti tiesiog netgi nuo vidurnakčio. Praėjus nakties katelas yra uždarytas de facto, yra kontroliuojamas ir ugnimi, ir jau fiziškai yra perkirstas kelias, kuris yra ta vienintelė pagrindinė arterija, aprūpinančia, sakėjim taip, to logistinių krovių grupuotė esančia Limane. Ir čia yra labai simboliška, puikiai dovana Putinui jo jubilėjaus proga ir šiandien dienos ta proga, kur jie, kaip sakant, nori skelti aneksavimą. Tai ukrainiečiai, galima sakyti, atsilygino ir už Debalcevę. Ir dabar klausimas, kaip ir minėjot, kiek ten jų liko. Viešai prieinamais duomenim yra apie porą pulkų, ten yra vienas motošaulių pulkas, yra liktai su barsikų pulkas, tų rezervistų, tai vat porą pulkų, kaip jūs ko gero teisingai sakėt, kažkur apie porą tūkstančių, galbūt 3000 karių su kovinė technika turėtų būti tenais. Tai kuo tai pasibaigs, aišku, pasižiūrėsim artimiausiam dienom, bus išviešinta, ko gero, matysim. Šiaip geras rezultatas prieš pat, kaip sakant, paskalbent ir įsibėgėjos mobilizacijai. Nu, bet panašu, kad šita grupuotė bent jau yra kovingesnė negu prieš tai buvusios Iziume, arba jos kitokie įsakymai yra, nes, kaip matėme, kai buvo Charkivo kontrapuolimas, tada taip pat buvo kalbos, kad na, pateks į katilą, tačiau jie sėkmingai atsitraukė, tiesa, paliko daug technikos, daug šaudmenų sandėlių, tačiau atsitraukė. Kaip manot, kodėl dabar neatsitraukė, nes na, buvo turbūt jau kelias dienas akivaizdu, kad jeigu nepasikeis situacija iš esmės, jie pateks į tą katilą. Viskas labai paprasta, buvo politinis įsakymas, daugelis apie tai girdėjo, buvo, reiškia, Nišagų Nazat, taip vadinamas Stalino laikų nurodymas Putino asmeninės, yra tam tikras kiekis žmonių ten liko, ir viskas ten, kaip sakant, Iziumo, Charkovo aplamai iš principo to srityje, jiems nebuvo ką ir daryti, jie ten net nesiruošė gintis, buvo palikta minimum pajėgų ir jie tiesiog bėgo, traukėsi, chaotiškai, tai va, čia šiek tiek kitaip. Čia ir reikia nepamiršti, Limanas, jisai yra, šiaip buvo jau pasirengę jie gynybai. Todėl čia nepavyko taip greitai jų, aišku, izoliuoti, ėjo nusiklėjai ukrainiečiai, kovodami metras po metro ir dabar turim rezultatą, tai va, čia kitas dalykas. Čia tiesiog politiškai jiem yra įsakyta, kažkiek iš tenais atsitraukė, ten buvo nemažai pajėgų. Kažkiek atsitraukė, vis tik tai didesnė dalis atsitraukė, jie dabar užiminėja sekančią gynybos liniją patogesnę. Tai va. Matėme karo pradžioje ukrainiečių sprendimą palikti Mariupolyje grupuotę, kuri ir tas sprendimas iš esmės sulaikė didelę labai rusų pajėgų dalį, jos negalėjo pulti toliau ir ukrainiečiams davė laiko sukaupti pajėgas, paruošti rezervus, persigrupuoti ir pasiruošti gynybai ir po to pereiti į puolimą galų gale. Kaip manot, ar rusai gali turėti panašų sumanymą Limane, tai yra sustabdyti šią laviną ukrainiečių, kuri per pastarąsias savaites tikrai užėmė labai daug teritorijos? Ne, čia tikrai ne, čia ne tas atvejis, čia tiesiog taip įvyko, kaip įvyko. Mariupolis yra visiškai unikalus dalykas, ten iš tikrųjų buvo sukaustyta milžiniška grupuotė Rusijos puolančių pajėgų. Ir kaip matom, tai vis tik tai
to didvyriškumo dėka turėjo prasmės, turėjo didžiulis prasmės, labai ilgą laiką vyrai ir moteris ten kovoja, jie laikė didžiulės ir sukausti didžiulės pajėgas. Tai iš tikrųjų istorija, matoma, karo istorija, kai prašys dar šitą atvejį atskirai, nes šiaip, kaip matom, rezultatas galutinis rodo, kad tas iš tikrųjų turėjo prasmės. Čia yra kitaip trupučiuką, klasiškai, iš tikrųjų eiti į katelą, laikyti ten pajėgas tikrai nėra jokios prasmės. Netgi šitiem dviem pulkams laikytis iš tikrųjų tenais, tai tiesiog politiškai yra įsakyta, jie sėdė tenais. Ir nieko jie čia didelių nuostolių, jie ukrainiečiams irgi itin didelių nuostolių nepridarys. Taip, jie sulaiko, jie stabdo tą reikalą, ukrainiečiai dabar irgi žaidžia, kaip sakant, jau su laiku. Čia yra savotiškas rungtynės po mobilizacijos paskelbimo ir ačiū Dievui, kad jie bent jau šitą katiliuką uždarys. Dar viena grupuotė bus sunaikinta ir jie išeis dabar į naują tą rubežį, į naują liniją. Ar jūsų vertinimu, ar Rusija artimiausiomis dienomis ar savaitėmis turi pajėgumų šioje dalyje, šiaurės rytinėje Ukrainos dalyje, kad galėtų bandyti deblokuoti tą katilą? Dar ne. Jie šaukštai papieto, deblokuoti jų nedeblokos. Čia artimiausiam šitom dienom galbūt net per savaitgalį jo likimas turėtų būti nuspręstas. Nebent įvyks stebuklas, bet kaip jau nekartą sakiau, Karyboje stebuklų nedažnai pasitaiko, tai šitas reikalas bus baigtas. Kitas dalykas, kad po trupučiuką tas rezervas ir rusai tradiciškai nelabai daug skiria jam dėmesio jo rengimu, aprūpina belen kaip, ką mes matom dabar pakol kas iš šios erdvės. Ir artimiausių metų, dar po kokio dviejų savaičių, trijų max, tie pirmieji jau vienetukai arba skilės užkaišantis tiesiog individualus personalas, jisai atsiras čia. Ir jau, sakykime, vėlgi išėjus į naują rusų gynybos liniją ukrainiečiams, jau bus šiek tiek kitokia situacija. Tie pastiprinimai po truputėlį jau, kaip sakant, artėjo, jau labiau, kad jie pradeda varyti visų pirmojo eilėje rezervistus iš artimiausių Rusijos federacijos sričių, iš Rostovo, Belgorodo ir taip toliau. Tie, tos, kurios paprasčiausia pristatyti. Tie, kurie paprasčiausia ir tie, kurie logistiškai daug greičiau gali atsirasti vietoj. Tai mes jos jau ir matom pirmus jau reportažus iš ukrainiečių, kurie paėmė yra vieną kitą belaisvį, bet tai daugiausiai, ko gera, tie taip vadinami barsikai iš barso. Reikia nepamiršti, Rusija turi du rezervus, taip sakant, dvies rūšys. Vienas visiškai naujas, tas, kuris yra suformuotas, taip vadinamas barsas. Tai yra tie kontraktininkai, kurie baigia tarnybą, įsirašo, gauna pinigus už tai nuolatinai kiekvieną mėnesį ir laikome tam aktyviam rezervui. Ir juos dabar mes visų pirma čia ir matom. Pakliuvusius nelaisvę arba kovojančius jau senokai pastiprinusius Rusijos pajėgas fronte. Ir kitas rezervas tas visą tą masę, kurią dabar mobilizuoja. Tai visi tie, kurie tarnavė, kaip sakant, iki tam tikro amžiaus apribuojimo besąlygiškai, be jokių išlygų. Dar prie rezervistų ir mobilizacijos Rusijos norėčiau sugrįžti truputį vėliau. Kol dar turime šiek tiek stambesnį žemėlapį, norėčiau paliesti Bachmuto situaciją. Nes Bachmutas turbūt yra, žiūrint į visą frontą, Bachmutas turbūt yra ta vieta, kur Rusija aktyviausiai puola šiuo metu ir kur, ukrainiečiai jo stabdo, tačiau tas stabdymas nebūtinai yra tvarus visą laiką ir jie kartais yra priversti atsitraukti. Kaip jūs vertinate situaciją Bachmuto sektoriuje? Ar gali Rusija pasiekti ten kažkokių tikslų artimiausių metų? Bachmutas yra ir Donetsko šitas visas rožas Donetsko, tai Rusija yra dabar taip vadinamas main effort, pagrindinės pastangos visų jų veiksmoje. Čia yra sukoncentruota absoliučiai maksimumas pajėgų, kovos technikos ir sukoncentruotas visos jų pastangos. Ir jie po truputėlį matomtas vis tik tai persvara yra, kad yra nedidelė, bet jie po žingsnio juda į priekį. Jie ir čia ir toliau dabar stiprina tą grupuotę. Kodėl yra labai svarbu? Todėl, kad paėmus Bachmutą, jie iš principo išeina čia Kramatorskas, Slavianskas, jo, ir visa ukrainiečių grupuotė, esanti Sivirskai Svirne, jei būtų jau iš flango, būtų biškiukio problema. Ja, tai jam reikia, norint užimti Donetsko tą sritį, reikia nepamiršti. Šiandien vėlgi yra tas prijungimas skelbiamas. Ir
keturių sričių, tačiau jie visų jų nenukariauja. Ukrainiečiai vis tik išlaiko savo rankose, savo kontrolę nemažą dalį tų keturių sričių. Ir čia dabar rusai yra įsivarę save visiškai į kampą, arba dabar esam tam, taip kaip sakant, negrįžimo taške. Jo? Trauktis nėra kur absoliučiai, nei vieniems, nei kitiems. Ir todėl čia, kaip sakant, Donecko srityje jie ieškos to sprendimo ir čia bus sunku. Čia bus sunku. Ar jūs manot, kad iš esmės sprendimu aneksuoti tas keturias rytis į Rusijos sudėti, Vladimiras Putinas panaikino savo manevro laisvę tam tikrą prasme. Absoliučiai, aš nemanau, nuo pat pradžių sakiau, jisai ir neieško jokios ten tos manevro laisvės, yra absoliučiai aiškus nustatyti tikslai, to tikslo jisai, kaip sakant, sieks iki galo, kaip ten bebūtų, ir čia tiesiog dabar yra, tas jam palengvina dabar šiandien priėmus jos į savo glėbę, tas palengvina ją mobilizuoti visą šalį. Ta pati mobilizacija, kuri buvo neišvengiama, absoliučiai buvo tik tai laiko klausimas. Tai dabar jie jau, kaip sakant, jisai galės toliau durninti savo liaudį, reiškia, ir jų požiūriu visiškai teisėtai, reiškia, kad jie kariauja jau už savo tėvynę, ne? Už Rusiją, reiškia, jos žemės, išvalant jos, reiškia, nuo Ukrainos kariuomenės. Tai jo. Ir čia bus, kaip sakant, mūšis vienai par kitaip iki pabaigos, vienokis ar kitokis. O kaip jūs manot, ar Rusija apskritai yra pajėgi šiuo metu įvykdyti tokio masto mobilizaciją, nes kaip matom, net ir ta mobilizacija, kuri šiuo metu vyksta, jinai tikrai vyksta, neieškosiu stiprių labai žodžių, bet prastai vyksta daugelėje vietų ir sunkiai vyksta ir matome, yra aprūpinimas prastas yra ir nuo pat karo pradžios matėme, kad Rusijos logistikos grandinės yra nepajėgios dažnai aprūpinti visų jų pajėgų ir dabar prisidės dar keli šimtai tūkstančių žmonių, jos reikia pamaitinti, aprengti, atvežti jam šaudmenų, kuro, maisto, galų gali jos pačius atvežti iki kontaktinės linijos. Tai kaip jums atrodo, ar ta mobilizacija labiau padės Putinui ar vis dėlto ir apsunkins tam tikrą prasme? Aš nesu iš tų, kurie aš bandau žiūrėti į tos dalykus objektyviai, ne? Aš vis tik tai bandau profesionaliai vertinti situaciją. Mobilizacija, jinai nieko gero nereiškia mums vakarams, ukrainiečiams. Tai yra papildomos jėgos, rankos atreštos ir vėlgi, ką mes matom, internete, atviruose šaltiniuose, visi tie klipai, reiškia, vienasąlygiškai jie parodo iš tikrųjų, kokiam chaosai visą tai vyksta, kad tai tradiciškai netvarkingai, jo, visi tie pijokai, visos tos problemos, kurias jūs minėjote, ten, reiškia, yra aprūpinimai ir panašiai. Bet mes, kitą vertus, reikia suprasti, mes matom tą, ką mums parodo, ne? Nes visados yra faina parodyti, padaryti selfie su pijoku ten pokrentančiu iš autobuso, ne? Ir kitais dalykais, ten tie visi antro pasaulinio karo plieniniai šalmai ir panašiai. Ir va toks vaizdelis visą tai taip susirado. Bet yra dar ir kita pusė, kurios mes nematom, niekas nerodo, kur ten, kaip sakant, bet jeigu internete gerai panaršyti ten, tai ten matai ir kitokių dar vaizdų irgi. Ta prasme, nėra taip, kad paniškai, matom, aišku, tą paniką tie, kurie gali ir kurie nenori, reiškia, dabar jie kariauti, nors jie nėra jokie, reiškia, antiputinistai ten taip toliau, toli gražu, bet mobilizacija vyksta. Vyksta nemažais kiekiais, jau 100 000 yra, kaip ten nesuko, yra, reiškia, pašauktai įvairiausių. 300 deklaruojamas, reiškia, tas skaičius, bet aš net neabijuoju, kad kalbos apie milijoną jos ne šiaip savo yra iš piršto lauštos. Jie tikrai bandys mobilizuoti daug daugiau ir jie mobilizuos. Tai yra norė, nenorė gyvoje jėga, kuri toj su laiku užpildys spragas iš pradžių, tos nuostolios atstatyti, kurios turėsi tuose pirmos tos armijos, reiškia, kaip ukrainiečiai jaukauja, tą pirmą jie jau patvarkė pasaulyje kariuomenė, dabar antrą žiūrės, reiškia, jo, tai jau tos pirmos nuostolios reikia atstatyti, dabar ateina tą antrųją. Ir tai nėra geras dalykas, net ir pačių ukrainiečių, mano kolegų, kaip sakant, bendramžių vertinimo. Reikia prisiminti vieną, kaip ten bebūtų, kaip atrodytų blogai visas šitas vaizdas, koks jisai pateikiamas, ne, bet čia vėlgi kaip yra
visų, ko gero, pamėgtame seriale Walking Dead, jo, gyvienų myrėliai, tai nori, nenori, tai yra masė. Tai bus batalionai, bus pulkai, vėl tos masės, galbūt prastai ginkluotas, ne visados, bus ir neblogai ginkluotas, reiškia, neblogai aprengtos ir visą tai atsiras fronte. Tai ukrainiečiams teks dvigubai daugiau pastangų, jiems reiks su visu tu kovoti. Net ir neginkluotą tą, net ir tą prastą, prastai aprūpintą masę, ją reikės neutralizuoti. Niekur nuo to nepabėgs. Ir netgi tokia masė, jinai vis tiek tau potencialiai pavojinga. Su to teks vienai per kitaip kovoti. Tai čia nieko gero nėra. Ir plus dar nepamirškim, šitas karas nepasibaigs nei po mėnesio, nei po naujų metų, tęsis ilgai, kol ilgiausiai tęsis, to daugiau laiko turės jie tos žmonės ir parengti. Nes rengimas jau dabar prasidėjo. Jeigu pasižiūrėte rusiškus įvairius šaltinius, kaip sakant, vėlgi ten matosi, kad tas rezervas irgi taip pat ir rengiamas dabar. Ir jisai bus rengiamas. Nereikia pamiršti, gamyklos irgi dirba, vienai par kitaip, galbūt ne po daug, bet ta technika remontuojama, atstatoma, kuriama nauja. Ukrainiečiai kovoja su monstru, didžiuliu monstru visom prasmėm, ekonominiam, politiniam ir taip toliau, taip toliau. Resursų dėja jie turėjo, jie turi toliau pranašumą ir čia jau mūsų vakarų, kaip sakant, užduotys ukrainiečius dabar tiesiog užversti kovos techniką, reiškia, daug didesnis mastais negu kad dabar turi jie, nes jiems juos reikės dabar kovoti vėl su visą šitą masę, kuri toje nevažilgo ateis pasirodęs fronte. Jūs pamintėjote tą milijoną galbūt mobilizuotojų, kuris gali būti, na, tai aš teisingai suprantu, kad Rusijos planas turbūt yra pirmąją bangą mobilizuotojų išsiųsti gana greitai, tada tuos atlikusius, ten, tarkim, 600 tūkstančių ruošti toliau ir tada turėti antrą ir trečią bangą. Tai yra, iš esmės, kūnais, paukodami tuos kūnus ne tie gerai paruoštos pirmosios bangos, jie bando išlošti laiko, ar ne? Čia netgi nebūtinai tai. Milijonas, tai čia skaičius ne šiaip savo išplaukė. Kalba, vėlgi, kalbėta yra apie 300, kurie dabar nedelsant reikalingi. Tai čia bet kurios kariuomenės iš principo elementari komplektavimo personalo taktika yra tokia, kad tu minimum kvieti 3 prie 1. Mes tą patį darytume, reiškia, mobilizacijos atveju, tu bandai kviesti 3 prie 1, nes natūraliai šiandien Žubalis gali būti tas rezervistas, kažkur tiesiog to momento paskelbtų jisai gali būti nešaly, jo, kažkur, reiškia, ar susirgęs, dar kažkokie žmoniškai elementaros dalykai. Ir visados tu siekdamas pakviesti, pavyzdžiui, 300 tūkstančių, na, tai milijoną, todėl visi dabar ir kalbam, milijoną jie mobilizuoja tam, kad šitos 300 100% užtikrinti, kad jie būtų fronte. Ir taip toliau, tas kaip sakant, vynuojas. Ar rusai turi daugiau to mobilizacinio rezervo? Ja? Čia, kaip sakant, tos masės yra ne vienas milijonas. Tai. O kaip jūs vertinate tuos, na, pasirodančius pranešimus apie tai, kad iš tikrųjų ir Rusijos valdžioje netrūksta prieštaraujančių vieną kitą žinučių, tai yra iš pradžių vieni pareigūnai praneša, kad apskritai ten vyrai mobilizacinio amžiaus negali išvykti iš savo gyvenamųjų vietų, tada kiti paneigia pareigūnai, vieni tų karinių komisariatų pareigūnai liepia, Dagestane buvo atvejis, ar ne, kur liepia vyrams nepalikti gyvenamosios vietos be komisariato žinios, tada Dagestano administracijos vadovas jau ten visiškai piktas riekė ant jų, kad taip negalima daryti ir čia nedavė leidimo jis tam. Na, valdžios struktūrose panašu yra trinčių, kaip tas viskas vyktų ir regionai tam tikri, regionuose yra neramumų dėl mobilizacijos. Taip, nieko stebėtino, na, tai vėl čia grįžtam prie to pačio, yra tiesiog tas juvalas betvarkė tą, jie visiškai tam net ir nepasirengė iš principo, tai vyksta tas, ką mes matom, tiesiog tie administraciniai, reiškia, kaip jie čia pavadinos, teritoriniai Rusijos federacijos, tie junginiai, jie gavo tiesiog ten tos skaičius, to taip vadinamos, reiškia, kai ten, reiškia, normas tokias. Normas, ne, sakykim taip, ir jie privalo, reiškia, vykdyti, kadangi nepasirengė, tai vat, matom, ką matom, gaudo visus iš eilės, belen tik tai, kaip sakant, įvykdyti caro tą užduotį, jo, ir belen kokiais skaičiais. Tai ir pirmų laikų dabar, na, nieko stebėtam, taip ir bus, kol, kaip sakant, tas pas juos ten nesusitvarkys, nenusistovės. Jeigu tai bus, tikiuosi, kad ne, tai, na, tai
tipiškas tradicinis rusiškas tas bardakas, reiškia, kuriame jie gyvena ir tame tarpe ir toje mobilizacijoje. Ta sistema, jinai sugriauta po Tarybų sąjungos, reiškia, griuvimo, nieko ten nebuvo, jie ten bandė dabar su to taip vadinamu barsu, tas BVU armijski rezerv specialno naznačinio, jo tas taip trumpinys originalo kalba trumpinasi, jie galvoja, kad su to, kaip sakant, jiems pavyks bilio kokiam kare kariauti, kaip matom, ačiū Dievui, taip nesigauna. Jo, tenka mobilizuoti visą tą rezervą, tas rezervas niekad nebuvo jo, reiškia, nei tvarkyta, nei rūpimasi, buvo simboliniai mokymai, kažkokie tai kvaili ten, kur ten vėlgi pagert mužikėliai suvažuodavo, pasimokydavo, kabutėse ir išsivažinėdavo. Jo. Bloga žinia ta, kad vis tiek, geležies tos turi irgi visur ten stovinčios, kurie reikės atgaivinti, jinai kokie nekokie važiuos į frontą ir ta masė bus. Nepaisant viso to betvarkės ten ir taip tikrųjų panašiai. Mes jau dabar iš tikrųjų pastarąsias kelias savaitės nuo pat karo pradžios matėme trikdžių Rusijai vykdantas vadinamasias jungtinių pajėgų operacijas, ar ne, Combined Arms. Dabar pastarąsias kelias savaitės apskritai beveik jau nematome tų operacijų tokių, kad Rusija vykdytų iš tikrųjų, kad pultų ir pėstininkai, ir artilerija, ir manevriniai vienetai, ir aviacija kartu. Parengus mobilizuotusius turbūt galima prognozuoti, kad tų tokių operacijų bus dar mažiau, tas jų karo menas pradės panašėti į tą akmens amžiaus žmonių, kur paišo ant olų, ar ne, kraidelėmis. Gal antro pasaulinio labiau daug, kaip sakant, vėl apginklos šautuvais, elementariai tą kuvos techniką ir siūs į frontą. Bet čia irgi reikia, reiškia, nepamiršti vieno dalyko. Pradžioje kris ne vienas ir ne du, dabar liktais irgi girdėta, kad ir prie Limano, reiškia, buvo informacija, ten labai greitai sužlugdė ukrainiečiai visą tankų pulką tokių rezervistų, ale neparengtų, neparuoštų, tai va čia yra grini pavyzdžiai, ką tai reiškia mūšė, tačiau tie, kurie išgyvens dabar pirmieji ten tos mūšius, viską, jie, kaip sakant, gaus tokio on-job training, taip vadinamo, ne, ten mūšė gaus tokio, kaip sakant, užsigrūdinimo, nes žmogaus instinktai, jie nori, nenori, jie įsijungi. Ne. Ir reikia nepamiršti, kad vis tik tai tie žmonės buvo vis tiek rengiami. Ne. Kas yra blogai šitame visam dalyke, ukrainiečiai puikiai tą supranta, vis tik tai nemažai tų žmonių ir jie matomai bandys ten juos atrankyti pagal tas karinės specialybės, kuriuose gavo, tu gauni vis tiek tas vairuotojas mechanikas tanko, pavyzdžiui, ne, ar kovos mašinos, tų įgūdžių jisai nepamirš. Ne, vėl gaus techniką, sėdo į mašiną, jeigu mašina tą nesunaikinta, o yra, sėda ir važiuoja, lygiai taip pat su visais kitais. Tai, o aš jau nekalbu apie tos, reiškia, paprastus pėstininkus, kur tiesiog bus mėsa, kaip ir minėjo, tai taip ir bus, reiškia, kaip ir antram pasauliniam tą patį metodiką, nieko čia naujo, kaip ir prie Bachmuto dabar, tiesiog bus formuojami tie pulkai ir jie eis vienas po kitą bangom, kol jie, kaip sakant, taip pat kaktai sieną daužydami neužiminės vieną po kitų kaimelę. Jūs minėjote, kad šitų keturių regionų Ukrainos aneksavimas, Chersono, Zaporižės, Donecko, Luhansko, Vladimirui Putinui padės šiek tiek pudrinti smegenis tautai ir padės pateisinti mobilizaciją tą. Dar vienas dalykas, ką padeda pateisinti šią aneksiją, tai yra brandulinį vėzdą, kurio mojuoja Rusija. Aišku, tų pranešimų buvo ir anksčiau, bet dabar labai griežtai kalbama, kad va, čia jau bus Rusijos teritorija, reiškia, mūsų karinė doktrina leidžia panaudoti brandulinį ginklą ginant šią teritoriją, jeigu jinai bus puolama. O jinai bus neišvengiamai puolama, ukrainiečiai nesustos dabar, nepaisant šios neteisėtos aneksijos. Kaip jūs vertinate galimybę, kad Rusija galėtų panaudoti galbūt taktinį kažkokį tai brandulinį ginklą kažkurioje vietoje Ukrainos ir išsiųsti tokią žinutę? Mano manimu, šita žinutė jinai yra daugiau skirta, reiškia, vakarų auditorijai, ja? Kuri ir taip dabar yra, reiškia, prigazdinta, nėra tokia jau ryštinga ypatingai. Tai yra mums jiems, reiškia, skirta žinia. Nes čia nieko naujo neišrasiu, pakartosiu tą patį, ką kalbo mano bendraamžiai, ekspertai kariniai. Taktinio brandolinio ginklo panaudojimas prieš Ukrainos kariuomenę yra visiškai beprasmis. Netgi, kaip sakant, gali atsigręžti ir prieš tavo vienetus, kurie yra toj vietoj.
Jo, nes, na, nėra čia tų sankaupų didžiulių ukrainiečių kariuomenės, visas frontas ištimtas, čia ir taip tankis iš abiejų pusių, kur problema yra, kodėl ta mobilizacija vyksta ir vienoje, ir kitoje pusėje, dėl to, kad tokioje fronto linijoje ištistoja keli, reiškia, tūkstančiai kilometrų, tai tiesiog nėra tų žmonių, yra natūralus visur plyšiai, čia net tankis, kur smogti reiktų ten, reiškia, kad padaryti tą tokią pravalą, reiškia, ir praplėšti tą frontą, bet čia yra, kaip sakant, atvirkščiai, čia yra visur tos skylės, jo, ir Charkovo srity mes matėm, kur ukrainiečiai surengė puikią ofenzyvą, reiškia, tai būtent dėl to, kad ten, kaip sakant, galima buvo rasti tų silpnų vietų, skylių rusų gynybos linijoje ir jose prasiveršti. Manau, čia daugiau spekulacijos tokios pagazdinti. O čia, jeigu tai būtų kažkokių, reiškia, vakarų kariuomenės, taip toliau, tai čia tu galėtum gazinti tais branduoliniais taktiniais ginklais ir šaltojo karo metu būtent taip ir buvo. Jo, palei fronto liniją stovėjo rimtos pajėgos, didžiuliai junginiai, visais atžvilgiais ir kovos technikos ir žmogiškų resursų prasme ir dėl to ir buvo tai išrasti taktiniai branduoliniai ginklai. Doktrinos patvirtintos ir juos galima buvo naudoti ir buvo numatyta naudoti iš tikrųjų. Dabar čia egzistuoja tokia grėsmė, egzistuoja galimybė, bet kad tai, kaip sakant, būtų padaryta realybėje, būtų panaudota realybėje, nelabai to tikiu. Tikiuosi neklystu. Kaip ir sakėte, ar ne, pagal tas taktinių branduolinių panaudojimo, kaip pasakyti, logika, tai jie turėtų būti smogiamai kažkokią tai vietą, kur yra sankaupa priešų karių, pramušti ją ir tada manevriniais vienetais tankais, ar ne, tą vietą. Tu jais nesmugiuosi netgi į tą pačią diviziją ukrainietiškai. Kai mes matom, tai divizijos maksimum, kaip sakant, yra kovojančios fronte ir nenaudojamas. Yra nei prieš brigadas kovojančios priešo, nei prieš divizijos. Jie ir taip turi to pranašumo, po mobilizacijos tas pranašumas vėl, reiškia, padidės netikėtina, o taip ir bus. Ir kaip matom, artilerija ten pas jos likščiol, rusiška turiu omeny, jinai yra naudojama, nekiek tie, reiškia, mastai nesumažėjo. Nepaisant to, kad daugelis čia pranašavo kolapsą logistinį, reiškia, Rusijos taip toliau, tai kaip ir minėjo kažkada, nei to kolapso yra, nei jo kol kas nusimato, turi jie to. Tu, kaip sakant, dalykų dar pilna, pamiškėsi savo taigų ir panašiai, tai dar pakaks jiems pakolkas ir to. Kalbos nėra apie tos brandulinius, pakolkas dar, man atrodo, čia tik tai kalbos. Aišku. Dabar ukrainiečiai tą sėkmingą kontrapuolimą įvykdė Charkovo srityje, tačiau, na, pavyzdžiui, buvęs JAV kariuomenės Europoje vadas Benas Hodžesas, jau kelintą kartą ir šiandien vienoje tinklalaidėje girdėjau, jis sako, jo manimu, kad Ukraina sugebės per artimiausius 2-3 mėnesius sugrįžti į vasario 23-osius linijas. Ir kol kas Ukrainai, na, gana sėkmingai pavyksta kovoti ten, kur iš tikrųjų nėra tos per 8 metus susiformavusios gynybinės linijos, nes Donecko ir Luhansko srityse, kur yra, na, ta linija, kuri nuo 2014 metų stovi, ten yra tvirta ir ją bus peržengti sunku. Kaip jūs manote, ar Ukraina gali priartėti iš tikrųjų prie tų tos nusistovėjusios gynybinės linijos, einama per tas teritorijos, kuriuose, na, rusai, kaip matome, neturi įtvirtintos ešalonuotos gynybos, neturi pasiruošę įtvirtinimų normalių iš tikrųjų. Labai gerbiu generolą Hodžesą ir su juo ne vieną valandą teko kartu dirbti vadavietėse NATO, bet toj vietoje nesutikčiau su juo. Per nelyg optimistinis požiūris šiai dienai, aš taip manau, tikrai nepavyks, reiškia, per tokį trumpą laikotarpį atsiimti, atsikovoti jo numatytose, reiškia, ribose. Ypač dabar artėjant ir žiemos sezonui, rudens sezonui, šiek tiek kova aplamai, ta pasie, plus ateina pastiprinimai, tai aš nesu didelis optimistas. Aš išlieku optimistas ir tikiu, kad ukrainiečiai anksčiau ar vėliau atkovos visas savo prarastas žemės, tame tarpe ir Krymą. Bet tai tikrai ne dviejų ir net ne trijų drįšių teikti mėnesių laikotarpis. Nu, jisai sako, Krymas bus po pusės metų. Kitų metų viduryje, taip jisai sako, Kryme bus ukrainiečiai. Tikėkim, kad kitų metų Krymas viduryje, bet tos visos rytis dabar irgi nebus taip paprasta, kaip ir sakiau. Šiandien priėmos tos šalės čia bus. Lamai esam dabar labai sudėtingoje situacijoje ir
sutinku, jei pamatyčiau, arba sutikčiau, jei pamatyčiau, kad, kaip sakant, užsikuria vakarų karo pramonė, kai pradeda judėti, mes turim užversti, kaip jau minėjau pačioj pradžioj pokalbio, Ukrainą jiems reikalingais ginklais, viskuo. Pradedant nuo tankų, baigiant vėl tais pačiais Haimarsais ir taip toliau. Tai, kad šiai dieną yra 20 berods jau vietoje kovoja, plus 18 dabar dar ateina, tai arti 40 Haimarsų dabar fronte, tai yra niekas, absoliučiai niekas. Ukrainiečiai ir toliau kenčia nuo trūkumo, reiškia, esminis ginkluotės fronte ir kol jie reikalinga sudaryti, kaip sakant, bent jau kažkokią elementarę ženklesnį persvarą ginkluotės ir amunicijos atsargų, reiškia, prasme, jo, kiekis į Ukrainą, nes iki šiol rusai kol kas išnaudojasi tą padėtimį, jie turi tą. Ukrainiečiai, kai kur ukrainiečiai dėka dabartinės jau paramos, tik tai tam tikruose sektoriuose jie turi tą net ne persvarą, o tiesiog paritėtą ginkluotę ir mes matom todėl rezultatus, bet iš esmės jam baisiai trūksta to, ką, nes mes net iki pusės nepriartėjom prie to būtino kiekį, kurį minėjo, reiškia, kariuomenės vadas ukrainiečių, jo vadai kovojantis dabar fronte tų kiekį, jo ir daugelis ekspertų, kur minėjo, tai mes toli nuo tų skaičių. Tai ir jų nesuteikus tos pažangos nematysi taip greitai, kiek mes norėtume matyti. Net ir teikiant tą paramą, iš tikrųjų matome, kad na, tai, kad į Ukrainą keliauja labai daug skirtingos įvairios technikos, ukrainiečiams irgi pasunkina tam tikrą prasme gyvenimą. Tai, kad jinai nėra vienoda, jos nėra vieningas aprūpinimas, remontas, viskas yra skirtinga ir viskas yra sudėtinga dėl to. Ar ne? Ir vakarietiška technika, na čia ne, kaip pasakyti, ne, tie atsimenam tos rusiškus, kur televizorius jeigu blogai rodo, trinkteliai rodo geriau, tai čia ne taip, čia jinai sudėtinga techniškai ir reikia iš tikrųjų turėti gerą bazę, kad ją galėtų remontuoti ir aprūpinti. Be jokios abejonės, tai yra logistinis košmaras, su kuriuo jie dabar gyvena. Ja, tai yra tiesiog dešimtis įvairių modelių kovos technikos, pradedant nuo gaubicų, baigiant šarvuotą kovos techniką ir automobiliais visais ten. Tai yra labai labai sudėtinga. Ja. Net mes žinom, ką reiškia, kaip sakant, aptarnauti jiems 113 pas mus Lietuvoje. Yra, vis tiek yra logistinės grandinėlės, yra atsarginės dalės, kurios neguli čia pat, o dažniausiai pastavę po ranką, visą tai reikia taisyti. Ja. Jie turi, jokios abijonės, savo organinius remonto dalinius logistinę sistemą, bet visą tai tvarkyti, tai čia aš įsivaizduoju, tai yra didžiulis kašmaras. Plius dar reikia nepamiršti, čia galbūt išskyrus Haimarsų neateina pati geriausia technika, jo tai M113 greičiausiai bus tiesiog vienkartinio naudojama, jisai užlūš kažkur bevažuojant iš vieno taško į kitą tašką, tai greičiausiai jo net niekas niekur ten neuvakos, nei remontos, jo, panaudoja ir tiek žinių, jeigu jisai vykdi savo misiją, ačiū Dievui, tai tie dalykai, tai tokie va dalykai, ir nemažai bus ir prarasta ir panašiai, tai čia, kaip sakant, ir ta technika natūraliai, jinai ges, jinai nėra absoliučiai nauja, ten daugelį technikų vienetų yra apie 50 metų ir panašiai. Ja. Na, matėme į Lietuvą, Ukraina siunčia, man atrodo, berods 4 Panzerhaubica 2000 ir ne remontui, ir jeigu pasižiūrėtume nuotraukas, jos atrodo iš pirmo žingsnio visiškai sveikos, tai reiškia, kad jos sugedo, na, viduje kažkas sugedo, jos tiesiog važiuojant ar kažką manevruojant, jos na, atsisakė. Tu netgi gali tiesiog variklį sugadinti. Jeigu ypač nepatyręs vairuotojas mechanikas, ne? Na, Panzergaubica jau yra tam tikrų apsaugų, bet elementarus dalykai gali nutikti. Ne, ir tu ten gali tam tikrus remontus atlikti netgi ir mūšio lauke, reiškia, koviniai zonai atsitraukus, bet visam tam reikia turėti visų pirma atsarginių dalių. Na, ir ten gali tiesiog elektronika, netgi taip pat, ypač visa šita ir vokiška, ir amerikietiška technika, tai kas pagrindiniai dalykai tokie sudėtingiausiai, tai yra elektronika pagrindinė. Ne? Čia yra lygiai tas pats kaip su mūsų dabartiniam mašinam, automobilis. Ne? Yra prikimšta ant tiek visokio elektroninių dalykų, kur biškiu ką vienas čipas neveikia ir visa sistema stoja ar nejada iš vietos. Tai šito dalykai plus dar reikia priežiūrą atitinkamą tvarkyti. Ne?
visi labai buvo nustebę su Panzergaubitzon, ten išlindo kažkokiu tai gandų apie jų nepatikimumą ir panašiai. Tai elementariai, tai kaip sakant, žmonės gauna visiškai naują daiktą ir jisai kažkur sulūžta, jį reikia prižiūrėti dar, mokėti ir naudoti tinkamai, jo, atitinkamai su visom instrukcijom. Tai nėra ta pati reiškia keptuvė, gvazdyka vadinama arba akacija, tai. Kur padaryta būtent tokiam driskiams, kaip ir kalašnikovas, kurį nereikia nei valyti, nei tepti, nei prižiūrėti, o geras šautovas, jei žiūrėk, net ir šautovas geras, į kiekvieną kartą, unikalus šautovas, į kiekvieną kartą po mūšio turi išvalyti, kaip sakant, blizgis ir panašiai, kad jisai tavęs nepavestų. Tai čia lygiai tas pats su visa šita sofistikuota užsienio technika. Na taip, yra pranašumų be abejonės, bet yra ir taip, sunkumų. Ką tu turi, kaip sakant, aptarnauti atitinkamai, kad jinai veiktų tavo patikimai. Na, kaip ir sakėt, jūsų vertinimo Benas Hodžesas yra šiek tiek per daug optimistiškas, tačiau pabandykim trumpai pabaigai pamodeliuoti, tiesiog kaip jums atrodo vat, per artimiausius, tarkim, mėnesį ar du, kaip turėtų klostytis viskas. Kai kurie, na, ir čia laidoje buvę irgi atsargos karininkai, sako, kad na, artėjant žiemai, iš tikrųjų ta kovinė linija turėtų nusistovėti truputį ir žiemos metu tas karas tikriausiai bus šiek tiek išaldytas ir tada nauji veiksmai, kurie iš esmės galėtų keisti paveikslą, turėtų jau vykti jau pavasarį turbūt, ar ne? Kaip jums atrodo? Aš sakyčiau, iš esmės, šiaip pritarčiau, norėjau tą patį ir pasakyti, iš esmės, jo, be jokios abejonės, pritarčiau dabar, galbūt ne tiek dėl to faktoriaus, kad tai yra žiema, ruduo ir panašiai, nes, na, visi žinoma, yra egzistuoja pasaulyje 4 metų laikai, bet kai karai nesibaigia nei ties vieno, nei ties kito sezono. Tas įneš įtakos į eigą, į kovinius veiksmus, to įdings lapyje, jo, bus sunkiau maskuotis, judėti ir panašiai, lietus lys, kaip sakant, tas žemės paviršius taps klampus ir taip toliau bus sunkus afrodas. Koviniai technikai taip, bet kariuomenės žino, kaip sakant, kaip su tuo tvarkytis, judėti, tai kovos veiksmai, jie nekiek, reiškia, nesumažės, kažkur ten tas intensyvumas, jisai didės, kažkur jisai mažės, bet iš esmės, žiūrint operacinę prasme, taip, sakyčiau, vien tik dėl to, kad ir čia vėlgi tie patys mano minyti rusų pastiprinimai mobilizacinė ateis, kitas dalykas reikia nepamiršti, toj pačioj, ten, kur ukrainiečiai dabar pasistumėjo, ir ypač Charkovos srityje, kur jie padarė, galima sakyti, didžiulį šuolį, tai jiem dabar irgi reikės pritraukti savo tos dalinius, kurie buvo gynyboje, nes jie dabar puolimą jie darė, dabar aišku, daugumoje su tais šviežesniais, su naujai parengtais daliniais, ir dabar nori, nenori jiems ties toriu rubežim, ties Svatovą, pavyzdžiui, ir čia Charkovo srity ties tą liniją jiems teks ir šiaip, kaip sakant, dabar staptelti, pritraukti savo dalinius iš gynybos, vėlgi įsirengti čia, kad nenutiktų taip, kad juos vėl atmuš. Jo, ta galimybė jinai vis tik tai išlieka ir todėl jie dabar net neabijuo, pritraukdami tos dalinius vėl organizuos kietą gynybą. Naujoje linijoje tai tas nori, nenori, šiek tiek stabdys tos visus veiksmus, kaip jūs minėjot. Ir kiti kolegos, ir matysim šiuo kitokį galbūt sustingimą, bet kova vyks Bachmutė, kova vyks, reiškia, Hirsono, ties Zaporižiai, panašiai, tiesiog matysim, kaip tai, kaip sakant, kur pasislinks pajėgos. Aišku, supratau. Ačiū Gintarai jums, ačiū, kad buvote mūsų studijoje. Taip. Ačiū jums, mėly žiūrovai, kad žiūrėjote ir mes 15 minučių kartu su įvairiais ekspertais, analitikais, buvusiais ir esamais karininkais ir toliau bandysime pateikti jum geriausias naujienas apie tai, kas vyksta ant žemės Ukrainoje, kas vyksta Rusijoje ir platesnėme geopolitinėme paveiksle. Ačiū jums, iki kito karto.